Sveiki, vasariška savaitė, tačiau ne Lietuvos Respublikos Seime, nes čia vyko išskirtiniai vizitai, diskusijos, renginiai. Apie visą tai netrukus. Seimo savaitėje matysite Lietuvos ir Jungtinių Amerikos valstijų diplomatinių santykių šimtmečiui paminėti, Seime skirtoje konferencijoje pabrėžiama ši vasara, šie metai gali būti lemtingi demokratijų ir autokratinių režimų dvikovoje. Valstybės dienos progai Lietuva atvykusi Moldovos prezidentė Maja Sandu akcentavo, laisvę reikia ginti, tai kad turi vėl tapti aukščiausią žmonijos civilizacijos vertybę. Seime minint Šaulių sąjungos įstatymo priėmimo 25-metį, aptariamas ir naujo įstatymo projektas, kuris bus svarstomas rudens sesijoje, kurie punktai kelia daugiausia diskusijų. Vasara atnešė dalelę pajūrio ir į Vilnių, Seime pristatyta žemės meno instaliacijų paroda, kurią parengė 90-metį perkopęs dailininkas, grafikas, keliautojas Alfonsas Čepauskas. Lietuvos ir Jungtinių Amerikos valstijų diplomatinių santykių šimtmečiui paminėti Seime surengta šimtmečio konferencija. Pasak renginio organizatorių, nors istoriniai ir kultūriniai ryšiai mūsų šalis sieja kur kas ilgiau nei šimtmetį, 1922 metais užmėgsti Lietuvos ir Jungtinių valstijų diplomatiniai santykiai įteisino tvirtus mūsų šalių ryšius. Tarptautinėje šimtmečio konferencijoje dalyvavo politikai ir diplomatijos ekspertai iš įvairių pasaulio šalių. Sveikindamas konferencijos dalyvius, prezidentas Gitanas Nausėda pabrėžia, istoriškai Jungtinių valstijų vaidmuo Lietuvos valstybingumo ir nepriklausomybės, o vėliau ir euroatlantinės integracijos kelyje visuomet buvo itin svarbus. Amerika vykdė vertybinę Baltijos šalių prievartinio inkorporavimo į Sovietų sąjungą nepripažinimo politiką, nuoseklų Lietuvos nepriklausomybės ir suvereniteto rėmimą. Prieš daugiau nei 80 metų Lietuva gavo neįkainojama Jungtinių Amerikos valstijų dovana. Tuo metu laikinai valstybės sekretoriaus pareigas ėjęs Sumneris Velesas paskelbė deklaraciją. Joje teigiama, kad Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybė nepripažįsta trijų Baltijos valstybių prievartinio ir neteisėto inkorporavimo į Sovietų sąjungą. Aiški vertybinė žinutė buvo paskelbta visam pasauliui. Tai padaryta ne tik vyriausybės, bet ir laisvų Amerikos žmonių vardu. Lietuva niekada neturėjo patogios, ramios ir prognozuojamos kaimynystės. Bet tai nesutrukdė mums padaryti svarbiausio dalyko. Laisva valia pasirinkti savo kelią, pabrėžiu, savo kelią. Pasirinkome vakarietiškas vertybės. Ir sugrįžome į demokratijų šeimą, kuriai visada žinojome, kad ir priklausome. Turime dėti visas pastangas, kad Amerikos dėmesys Lietuvos saugumui išliktų nepakitęs. Privalome rasti naujų impulsų jam stiprinti. Ryšiai su Jungtinėmis Amerikos valstijomis visuomet bus aukščiausios strateginės svarbos prioritetas Lietuvai. Įskaitant ir sieki, kad Jungtinių Amerikos valstijų kariai ir toliau būtų dislokuojami Lietuvoje. Tai yra stipriausias atgrasimo veiksnys. Tegul Lietuva ir Jungtinės Amerikos valstijas sieja ypatingas ryšys dar daugybę šimtmečių. Te laimina Dievas Lietuvą. May God bless America. Kadenciją baigęs prezidentas Valdas Adamkus teigia, kad ši vasara, šie metai, gali būti lemtingi demokratijų ir autokratinių režimų dvikovoje. Todėl esą Lietuva, kaip ir likęs demokratinis pasaulis, neturėtų gailėti jėgų ir išteklių, stabdant Ukrainą užpuolusią ir šalį griaunančią Putino Rusiją. Jeigu nes kaip kolektyviniai vakarai nesugabėsime suteikti visos įmanomos karinės paramos Ukrainai, jeigu neįveiksime nusikalstamo Putino režimo okupuotose Ukrainos žemėse, jeigu mums visiems pritrūks kantrybės ir mes eilinį kartą sudarysime dar vieną blogą taiką su šiuo nusikalstamu režimu, dar po keleto metų nuo Rusijos kariuomenės gali tekti gintis Europos Sąjungos ir NATO sostinėse. Ne Müncheno sokalbiai. Ne naujos
Jaltos, o Kijevo, Vilniaus, mūsų regiono sostinių ilgamžė patirtis ir išmintis turi tapti esminėmis gairėmis vakarų pasauliui. Tęsėme tokių didesnių Vilniaus konferencijų tradiciją, kurią pradėjom dar prezidento Adamkaus laikais, kalbėtis su amerikiečiais apie svarbiausias problemas regione. Bet aišku, šis laikas nėra šiaip sau. Mes gyvenam kare ir kiekviena diena yra labai svarbi. Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nilsen teigimu, prieš 100 metų užmėgsti santykiai su Jungtinėmis Amerikos valstijomis niekada nebuvo nutrūkę. Santykių stiprinimas visose srityse buvo ir bus Lietuvos valstybės prioritetas. Ryšiai vystosi natūraliai, nes bendradarbiavimo svarbiausia grandis yra žmonės. Nuo pirmojo istorikams žinomo lietuvio Aleksandro Karolio Kuršiaus 1659 metais išsilaipinusio New York'e iki prieš vos 2 savaites garbinga Lietuvos Respublikos Seimo apdovanojimą, Aleksandro Stulginskio žvaigždė gavusio JAV senatoriaus Richardo Durbino ir čia su mumis kartu esančio ekscelencijos Valdo Adamkaus bei buvusio JAV kongreso nario Džono Šimkaus. Nuo 19 amžiaus pabaigos ir 20 amžiaus pradžios ekonominių emigrantų ir sovietinės okupacijos besigelbėjusių lietuvių antrojo pasaulinio karo metais iki naujųjų laikų žaliakortininkų, šiandien mus jungia net 1 milijonas lietuvių, save laikančių taip pat ir amerikiečiais. Ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė sako, kad švesdami Lietuvos ir Jungtinių valstijų diplomatinių santykių 100-metį mes švenčiame laisvę. Švenčiant svarbų mūsų diplomatinių santykių 100-mečio jubiliejų, norėčiau išreikšti ypatingą padėką tiek Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybei, tiek Jungtinių Amerikos valstijų lietuvių bendruomeniai už tai, kad Lietuvos laisvės klausimas niekuomet nebuvo pamirštas. Kartų kartos Amerikos lietuvių išsaugojo tėvynės laisvę savo širdyse, nenuilsamai ir pasiaukojamai dirbo siekdami atkurti Lietuvos nepriklausomybę, o vėliau ją ir įtvirtinti. Nuoširdžiai džiaugiuosi matydama, kad šiandien Lietuvos ir Amerikos žmonės aktyviai padeda Ukrainai. Labai svarbu, kad tiek Lietuva, tiek Jungtinės Amerikos valstijos yra tarp ištikimiausių Ukrainos sąjungininkų ir bičiulių. Tai naujas ir nemažiau svarbus mūsų tarpusavio santykių etapas, kai privalome daugiau, nei patys manome, kad galime. Privalome ne tik patys padėti Ukrainai, bet ir toliau telkti visų sąjungininkų pagalbą, atremti vis iškylančias nuolaidžiavimo politikos apraiškas, nuolaidžiavimas, kaip rodo baisiausia 20 amžiaus vidurio patirtis, laisvės kaina tik padidina. O nuolatinis nuolaidžiavimas lemia katastrofiškus padarinius. Esu įsitikinusi, kad agresorių padės nugalėti visos priemonės – diplomatija, sankcijos, bet visų pirma kova mūšio lauke. Turbūt geriausias palinkėjimas mūsų šalių santykių ateičiai būtų toks, kad kitų metų vasarą NATO lyderiams lankantis Vilniuje, mes kalbėtumėm jau ne apie karą, o apie taiką ir Ukraino žmonių pergalę, kurios jie nusipelnė labiau negu kas nors kitas. Tesaugo Dievas Lietuvą, tesaugo Dievas Jungtinės Amerikos valstijas ir tesaugo Dievas Ukrainą. Lietuvių kilmės buvęs Jungtinių valstijų kongresmenas Baltijos draugystės grupės įkūrėjas Džonas Šimkus sako, kad vertinant šiomis dienomis kylantį Kaliningrado tranzito klausimą ES sankcijų kontekste, reikėtų prisiminti ir po karo pasiektus Potsdamo konferencijos susitarimus, pagal kuriuos Kaliningrado sritis atiteko Rusijai. Po antrojo pasaulinio karo sudarytame susitarime buvo sakoma, kad po 50 metų tarptautinė bendruomenė turėtų apsvarstyti Kaliningrado klausimą. I would hope that they would consider allowing us to place military forces in the communities of Kyiv. Aš gerai žinau, kokia situacija Lvive, Odesoje, Kijeve. Labai svarbu, kad Rusijos kariuomenė žinotų, toliau jūs nepraeisite, toliau eiti jūs negalite. And that would be one issue. I would hope the international community would start. Tikiuosi, kad tarptautinė bendruomenė prisimins susitarimą dėl Kaliningrado, pradės kalbėtis apie tai. Juk buvo priimtas susitarimas, dabar reikėtų jį peržiūrėti. Renginio dalyviai pasidalyja nuomonėmis ir kokia toliau bus situacija dėl Boriso Johnsono atsistatydinimo.
kaip tik iš mūsų konferencijos turėjo išvykti buvęs konservatorių britų vadas į tą krizę, pajokavom, gal jis bus būsimas premjeras, bet kaip lygiai taip pat pajokavo Edward Lukasas tiesiai iš Londono, na, tuo mes ir skiriamės nuo Rusijos ir Kinijos, kad pas mus valdžios keičiasi, mes esam demokratija. Ir aš esu įsitikinęs, kad ir kas įvyktų Londone, Londonas bus vienas iš svarbiausių mūsų ir Ukrainos sąjungininkų. Anot šimtmečio konferencijos dalyvių įžengiame į naują erą, kurioje kaip niekada svarbu stiprinti transatlantinius ryšius ir nepaisant praeities pasiekimų, šiandieninėje besikeičiančioje geopolitinėje aplinkoje reikia nuveikti dar daugiau. Todėl šios konferencijos tikslas – gilinti draugiškus Lietuvos bei kitų regiono valstybių santykius su Jungtinėmis Amerikos valstijomis ir toliau kovoti už taiką ir demokratinės vertybės visame pasaulyje, priešinantis autokratiniams režimams. Valstybės dienos proga į Lietuvą atvykusi Moldovos prezidentė Maja Sandu pabrėžė, laisvę reikia ginti, taika turi vėl tapti aukščiausią žmonijos civilizacijos vertybę. Birželio mėnesį įvykusi Europos vadovų taryba Moldovai suteikė Europos Sąjungos šalies kandidatės statusą. Ir tai, pasak Lietuvos vadovų, yra puiki paskata tęsti reformą siekiant narystės Europos Sąjungoje. Kaip sako Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, tai yra ilgo kelio pradžia ir ypač dabar Lietuvos pagalba Moldovai yra ypač svarbi. Šiemet Lietuvai ir Moldovai minint diplomatinių santykių užmezgimo 30-metį, susitikimuose pabrėžiama, tarp Lietuvos ir Moldovos vyksta aktyvus politinis ir ekonominis bendradarbiavimas, kuris galėtų būti ir toliau stiprinamas. Pasak Moldovos šalies vadovės, vieniems bandant įtikinti, jog 21-ame amžiuje turi vyrauti kumščio teisė, Lietuva ir Moldova ir kitos demokratinės regiono šalys toliau pasisako už abipusę pagarbą, bendradarbiavimą ir dialogą tarp valstybių, taip siekiant išsaugoti taiką ir stiprinti saugumą. Lietuvos vadovai pabrėžė, kad tvirtai remia Moldovos teritorinį vientisumą ir suverenumą ir smerkia bet kokius trečiųjų šalių bandymus destabilizuoti saugumo situaciją. Tai pirmasis Moldovos prezidentės vizitas į Lietuvą nuo kadencijos pradžios. Seime minint Šaulių sąjungos įstatymo priėmimo 25-metį aptartas ir naujo įstatymo projektas. Renginio dalyviai pabrėžia, sąjungai, kuri yra sparčiai auganti, būtinas didesnis finansavimas. Taip pat esą svarbu nenutraukti Lietuvos Šaulių sąjungai ir valstybei gyvybiškai reikšmingo ryšio su kariuomene. Lietuvos Šaulių sąjunga įkurta 1919 m. birželio 27 dieną Kaune. Jos tikslas buvo įtvirtinti šalies nepriklausomybę, kovojant su bolševikais, bermontininkais ir lenkais. Prasidėjus Lietuvos atgimimui 1989 m. birželio 1 dieną buvo oficialiai paskelbtas Šaulių sąjungos atkūrimas. Lietuvai lemtingais 91-aisiais šauliai jau buvo organizuota struktūra ir aktyviai dalyvavo saugant parlamentą bei kitus valstybės objektus. Mūsų apie 44 Vilniaus šauliai buvo, paskui jau kiti privažiavo. Sausio iš 7 į 8, kai vėdinsininkai veržėsi. Tai man teko čia dalyvauti su 44 Vilniaus šauliais, o paskui visa Lietuva jau suvažiavo. Iš Kauno, traukiniais ir taip toliau, ir man aš jau daugiau nebeišėjaučiu. Labai daug žmonių buvo per sausio įvykius ir teko kažkur tai juos padėti, privažiavo, tai tada susikūrė savanoriškas krašto apsaugos tarnybos. Tai panaši pagal įstatus, panaši taip kaip Šiaulių sąjunga. Nu ir mane tada Jonas Gečas sausio 17 buvo savanoriškas krašto apsaugos tarnybos įstatymas priimtas ir mane Jonas Gečas pasikvietė į savanorišką krašto apsaugos tarnybą. Tai dviejų kėdžių kažkaip tai kaip šaulys likau, bet jis susikūrė naują organizaciją ir aš buvau pirmasis mokymo skyriaus viršininkas, kadangi vienintelis pedagogas buvo.
1997 m. Liepos 2 dieną buvo priimtas Šaulių sąjungos įstatymas. Po metų pradėtas sąjungos pertvarkymas, kurio tikslas integruoti sąjungą į šalies gynybos sistemą, suformuota 10 apskričių šaulių rinktinių. 99-aisiais Seime buvo priimtas Šaulių sąjungos įstatymo pakeitimas, o tų pačių metų gruodžio 31-ąją vyriausybė patvirtino nutarimą dėl Šaulių sąjungos šaunamųjų ginklų ir šaudmenų įsigijimo, registravimo, saugojimo, išdavimo, apskaitos ir naudojimo tvarkos. 2000-aisiais patvirtintas Šaulių sąjungos statutas, organizacija pagaliau įregistruota Teisingumo ministerijoje. Šiuo metu Lietuvos Šaulių sąjungai priklauso apie 13-14 tūkstančių narių. Su kiekviena diena šiandieną ir paskutiniu metu skaičiai auga. Kaip pavyzdys, rytoj prisieks vien Vilniuje apie 600-700 naujų šaulių, būtent Mindaugo karūnavimo dienos proga. Tai organizacija yra labai ženkliai auganti, didėjanti ir tai, žinoma, reikalauja didesnio dėmesio, didesnio ir finansavimo, ir mokymų, ir pratybų ir taip toliau. Pagrindinis tikslas yra ruoštis gynybai ir padėti mūsų nacionalinio saugumo institucijom, kurios dirba su nacionaliniu saugumo, kai yra trūkumas pajėgumų pas tas tarnybas. Ar tai būtų policija, ar pasienis, ar muitinės pareigūnai, ar ligoninės, kai buvo pandemijos atveju, tai mes visur atskubom į pagalbą, kur tos institucijos reikalauja papildomų pajėgumų. Apie pertvarką, kai kalbama, yra pabrėžiama, kad finansavimas kaip ir nepakankamas iš krašto apsaugos ministerijos yra Šaulių sąjunga. Ar tikrai tai? Tai paskutinis buvo padidinimas, kuris jau užtikrina mūsų tokį vidutinišką poreikių patenkinimą šiai dienai. Bet vėlgi, kaip minėjau, skaičius labai ženkliai auga ir labai greitas finansavimas bus per mažas. Ko trūksta? Visko trūksta, žinokit, ir mokymo infrastruktūros, ir šaudyklų, ir tų pačių mokomųjų laukų, ir uniformų, ir šalmų, ir neperšonomų liemenių, ir ginklų, visko trūksta. Kai ateina žmogus ir jis tikisi kažko išmokti, jam reikia priemonių, jam reikia turėti kažkokius įrankius, ir kursus, ir instruktorius, ir viso šito neturim, mes turim susikomplektuoti. Vienas iš tokių kritinių, ką aš matau šiai dienai, tai kad aktyvuotas šaulys, kuris ateina į pagalbą tiek pasienyje, tiek ligoninėje, tiek kitom institucijom, ar policija, ar kažkur tai, kur yra aktyvuotas ir atvyksta į pagalbą, jam negalima išmokėti atlyginimo ar kompensacijos už tą dieną. Jis ne tik reiškia, kad atvyksta su savo transportu, valgo savo maistą, bet turi dar ir atsiprašyti iš darbo, kad atvykti, vykdyti užduoties. Šita yra numatyta kompensacija mokėti iš visuomeninių lėšų. Reiškia, ką šaulys susimoka per metus nario mokestį, jam už tas tarnybos dienas iš to tik tai ir gali būti mokama. Mūsų manimu turėtų būti iš valstybės biudžeto kompensuojama, jeigu jis vykdo valstybinės užduotis. Netgi būdavo tai, kad būdavo problema dėl maitinimo tokiu atveju, nes, kaip, kariškė turi savo davinį ir jie valgo, o šauliai stovi ir žiūri, bet iš tikrųjų šauliai perdavosi patys, čia taip nebūdavo, aš nenoriu čia perdėti kažko, bet iš tikrųjų reikia sutvarkyti, nes organizacija iš tikrųjų išaugo ir įrodė per šitas visas migrantų krizės, per tos hybridinius karus, per COVID-o krizę įrodė, kad tai yra pakankamai stipri, galinga organizacija, kuri gali nešti naudą valstybei ir neša. Seimo laikinosios Lietuvos kariuomenės ir Lietuvos Šaulių sąjungos paramos grupės pirmininko Audroniaus Ažubalio teigimu, ne su visomis naujo Šaulių sąjungos įstatymo projekto nuostatomis esą dabar būtų galima sutikti. Nors sveikintina, kad didės biudžetas, tačiau ir daugės priskiriamų funkcijų. Be to, klausimų kelia pavaldumas. Sąjunga taptų pavaldi ne krašto apsaugos ministerijai, bet vyriausybei. Būtume tokiu atveju pirma valstybė Europos sąjungoje, kur vyriausybė ar vyriausybės vadovas teikimu skirtų sukarintos organizacijos vadovą, turiu minti, lyg ir savotiška vyriausybės nacionalinė gvardija. Aš tik leisiu pajokauti savo, žinoma, bet šitas klausimas labai rimtas ir taip pat turi būti diskutuojamas. Manis atvirai kalbant, nelabai suprantu šito pasiūlymo esmės, kodėl tą reikia daryti, bet aš manau, rudenį diskusijose ir tokiose konferencijose, kaip čia, aš manau, bus apsvarstyti visi siūlymai. Žymiai didesnis biudžetas, mokymo centras, kas aš manau gerai, nes mes neturėjom iki šiol, šauliai. Tai yra gerų tokių pasiūlymų, bet yra kitų tokių irgi pasiūlymų, kurie nelabai patinka ir nelabai tinka, nes, sakykime, papildomos funkcijas, kurias nori įrašyti įstatyme,
O jeigu įrašo organizacijai tam tikras valstybinės funkcijas, tai jinai suvalstybinama, jinai tampa valstybinė institucija. Šauliai iki šiol buvo savanoriška, sukarinta organizacija. Tai va čia toks yra aspektas, sakyčiau, įdomus ir vertas pasvarstymų rūdienį, nes rūdienį mes svarstysim šitą įstatymą. Taip pat yra siūlymai, sakykime, kas teikia Lietuvos Šaulių sąjungos vadą. Tai čia irgi diskusijos dėl ryšių su vidaus reikalų ministerija, sakykime, yra taip pat įtvirtinti tam tikri specialūs ryšiai, kas mano nuomone, na, visiškai nebūdinga sukarintai organizacijai, nes vidaus reikalų ministerija rūpinasi vidaus reikalais. O šauliai ir pirmiausias uždavinys Šaulių sąjungos, tai yra rūpintis krašto saugumu, jaunosios kartos patriotinių ūkdymų ir pilietinių pasipriešinimų taip pat užsiimti. Seimo darbo grupės parengtame projekte šauliams atskira eilute biudžete tektų 2% krašto apsaugos ministerijos biudžeto dydžio suma. Pertvarka įsigaliotų nuo kitų metų. Vasara atnešė dalelę pajūrio ir į Vilnių, į Lietuvos Respublikos Seimą. Čia pristatyta žemės meno instaliacijų paroda, kurią parengė dailininkas, grafikas, keliautojas Alfonsas Čepauskas. Autorius parodą pavadino Žaidimai Neringos smėlynuose. Lengva, kiek nostalgiška, tačiau kiekvienam pažįstama ir artima. Tokia anot menotyrininkų yra ši Alfonso Čepausko paroda. Juk smėlio pilstymas, pilių statymas gali būti siejamas su svajonių pilimis, su tuo, kaip keičiasi vietos, mintys, tikslai ir pažiūros. Tačiau tuo pačiu tai simbolizuoja bendražmogiškas amžinasias vertybės. Prieš keletą dešimtmečių pasirodęs naujas instaliacijų menas, kompozicijos iš gamtinių, buitinių ir kitokių medžiagų, kuriomis siekiama susieti gamtos ir kultūros elementus, sudomino ir menininką žymų ekslibrisų kūrėją Alfonso Čepauską. Kolegės iš Prancūzijos paskatintas imtis šios kūrybos, būdamas Neringoje, minimaliomis priemonėmis jis sukūrė visą ciklą. Kadangi instaliacijų kūriniai atviroje gamtoje egzistuoja neilgai, o kartais tik kelias valandas, tad gali išlikti tik nuotraukose ar vaizdo įrašuose. Visą laiką buvau kažkoks tai nedoroma, kažką tai vis darydavau, veikdavau, galvoju, nu ką čia, jeigu gulėti tiesiog ir deginti saulėje, gal reikia kažką pabandyti. Susiradau, reiškia, šten tokią lentelę išmestą ir pradėjau žaisti. Labai buvo smagu. Tiesiog pradedi žaisti, nežinai, kuo reiškia tas tavo darbas baigsis ir kada tu jį baigsi. Šiek tiek pasidarbuoji paskui, kažką tai padarai, padėlioji, papilstai ir laukiu gero apšvietimo. Kartais ateidavo žmonės pasižiūrėti, paklausi, kaip kas ką tai reiškia. Kartą stoviu, buvo padaręs nuo šaly, jau praėjo gal kokią valandą. Eina ponė tokia solidė, eina tolin žiūri ir tiesiai per mano šitą kūrinį žingsniavo, nekreipdama dėmesio. Žinoma, nieko nesakiau, nieko nepykau, kadangi, reiškia, atsirado dar naujas elementas. Tiesų, Alfonsas yra beje motorinio sporto turizmo asociacijos įkūrėjas ir vienas iš tų pradininkų motociklo turizmo. Tai iš tiesų labai įvairialypės asmenybė ir kaip jau minėjo, taip pat įkurta Skaudvilėje, jo galerija labai puiki, labai puikiai vykdanti dabar veiklą, įvairūs plenerai, jaunimas lanko ir daro įvairias parodas, tai iš tiesų menininkas labai gražiai įprasminantis savo kūrybą. Muziejų, tarp kitko, Tauragės santokos taip pat padovanojęs apie 500, jeigu neklystų, ekslibrisų, na, išleidęs 3 savo kūrybos albumus, tai iš tiesų Tauragės garbės pilietis, reikia taip pat paminėti, manau. 93 Alfonsas Čepauskas surengė per 60 asmeninių parodų Lietuvoje ir užsienyje. Tarptautiniuose konkursuose yra pelnęs apie 60 įvairių apdovanojimų. Tokia buvo savaitė Lietuvos Respublikos Seime. Sakoma, kad dėkingoje širdyje visuomet yra vasara. Gerų atostogų, jeigu ilsitės, prasmingų darbų besidarbuojantiems. Sudėkite.